ar pagal priemonę parama investicijoms į žemės ūkio valdas remiamą arklininkystę bei bitininkystę. Gyvulininkystės šakos, pavyzdžiui, arklininkystė, bičių, danielių, stumbrų, sraigių auginimas nepatenka į remiamą žemės ūkio sektorių pagal šią priemonę. Remiama tik pieninė galvijininkystė, mėsinė gyvulininkystė, įskaitant mėsinę galvijininkystę, avininkystę, ožkininkystę ir triušininkystę. Kiaulininkystė. Paukštininkystė, įskaitant kiaušinių gamybą. Taip pat sodininkystė, daržininkystė ir uogininkystė. Daugiau informacijos rasite Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje.